Apie dirbtinį intelektą. Trumpai ir aiškiai. Skies, endless days, we're cruising in my Chevrolet, windows down, wind in our hair, feeling like we just don't care. Socialinėme tinkle Instagram jis turi kelis tūkstančius sekėjų. Jo kūrinius yra pastebėję daug žmonių. Pavyzdžiui, vienas jo Instagram profilyje įkeltų įrašų su daina buvo peržiūrėtas daugiau nei 1 milijoną kartų. Apie tai pasakojama užsienio žiniasklaidoje. Jis pristatomas kaip Ben Gaja ir tai yra pop muzikos virtualus dainininkas sukurtas dirbtinio intelekto. Jaunas vaikinas, modelio veidu, kaip modelis atrodo, mėlynų akių. Starry sky. Kaip ir jo dainos, taip ir pats atvaizdas sukurtas naudojantis technologijomis. Kaip atrodo virtualus dainininkas per vaizdo įrašus, galite kaip tik dabar ir pamatyti, klausantis eterio ir viską stebint su vaizdu per LRT portalą. Prie mikrofono aš Vaidotas Burokas, šalia manęs dirbtinio intelekto lektorius Darius Grigaliūnas. Apie visą tai, ką tik pasakiau, šiandien ir kalbamės. Šis dirbtinio intelekto produktas iš tiesų yra pristatomas kaip pirmoji pop žvaigždė Europoje. Ir tai yra vienos Vokietijos reklamos įmonės dirbtinio intelekto sprendimas, kur įmonės atstovai paminėjo reportaže, kad jie šitą sprendimą sukūrė su įprastais mums dirbtinio intelekto įrankiais. Sudėjus visus panaudotus dirbtinio intelekto įrankius, sudėtinga tai padaryti? Buvo? Nelabai buvo sudėtinga padaryti, tačiau prie to vis tiek dirbo tam tikra komanda, kuri sugalvoja visą koncepciją, idėją to dirbtinio intelekto pop žvaigždės. Be abejo, reikėjo atsirinkti įrankius, kuriuos naudoti, norint sukurti tokią virtualią žvaigždę. Matosi tau, kad dainininkas yra kūrinys sukurtas naudojantis dirbtiniu intelektu? Tai čia turbūt atskirkim du dalykus. Vienas tai vizualika, tai ką mes matom nuotraukose tose sugeneruotose, ir kitas yra dainos sugeneruotos irgi jo. Tai jeigu žiūrėti nuotraukas ir jas žiūrėti truputėlį atsitraukus nuo kompiuterio, tai atrodo, kad visai realiai sukurtas sprendimas ir kai kuriais atvejais labai sunku atskirti, kad tai nėra dirbtinis intelektas. Na, o klausant muziką, tai labai sudėtinga atskirti, ar tai yra su dirbtinio intelekto įrankiu sukurta muzika ar ne. Šitas virtualus dainininkas, apie jį buvo kalbėta ne vienoje žiniasklaidos priemonėje, kaip antai ir BBC. Pavyzdžiui, jis matomas ir tuose pačiuose socialiniuose tinkluose, ką tik paminėjau, kaip virtualus dainininkas apskritai yra vertinamas, atsižvelgiant į tai, kad jo Instagram profilyje yra tų komentarų ir aš pats žiūrėjau ne vienas ir ne du, jų ten yra tikrai nemažai. Jų yra, kai kuriais atvejais jų net 100 tų komentarų yra, tai jų iš tiesų nemažai, susidomėjimas yra. Vieni, kurie komentuoja arba klauso, sako, kad tai yra labai gražu, įdomu, kiti identifikuoja kaip dirbtinį intelektą ir tuomet suveikia tam tikra tokia kaip ir atmetimo reakcija. Ar yra tokių komentarų, kur, pavyzdžiui, galbūt tu pamatei vieną kitą ir tau susidarė įspūdis, kad žmogus, tas vartotojas, kaip ir nelabai atskiria, kad tai yra dirbtinio intelekto sukurtas visas reikalas? Taip, ir nemažai tokių komentarų yra, kai komentuotojai tiesiog nustebę yra ta kokybė ir pačiu tuo virtualiu pop atlikėju. Kokia nauda yra iš to, kad gali būti sukuriamas virtualus dainininkas? Na, nauda turbūt ta, kad tie, kas nori kurti tokio tipo kūrinius, gali juos tiesiog greičiau pasidaryti, susikurti, nebereikalingi pagalbininkai profesionalai. Daugelis iš mūsų galėtumėm kažką tai tokio panašaus sukurti, nes, kaip ir minėjo reklamos
agentūros atstovai, tai jie naudojo įprastus dirbtinio intelekto įrankius. Be abejo, gali būti, kad galbūt kažką dar ir papildomai panaudojo, kad pagerinti tą balso garso kokybę, bet bent jau kaip jie pasakojo reportaže, tai buvo naudojami gerai žinomi ir vieni pagrindinių dirbtinio intelekto įrankių vaizdo sukūrimui ir garso. Tie, kas nori kurti tokio tipo kūrinius, užtenka parašyti tekstą ir štai mums sugeneruos kažkokią tai muzikinį kūrinį. Šitą muziką sukurta su dirbtiniu intelektu. Jūs klausotės Lietuvos radio. Jūs klausotės Lietuvos radio. Kam priklauso, pavyzdžiui, autorystė? Jei dainos autorius, šiuo atveju yra dirbtinio intelekto sukurtas dainininkas, virtualus dainininkas. Tai čia matyt reikėtų kalbėti apie du dalykus. Tai vienas, kas yra savininkas sukurtos muzikos, o kitas, kam autorinės teisės priklauso, nes čia du skirtingi dalykai. Tai jeigu jūs šiuo konkrečiu atveju kūrėte, tiksliau generuojate tą muzikos kūrinį su nemokama versija, tai savininkas yra platforma, kuri leido jums sugeneruoti šitą muziką. Tačiau jeigu jūs perkat mokamas ir profesionalias versijas, tai tokiu atveju savininkas jau esate jūs, bet be abejo visada, čia turit perskaityti taisyklės tos platformos, nes nebūtinai tai gali būti visose platformose vienodai taikomos tos taisyklės. O dėl autorinių teisių yra tokia, kaip aš sakau, visada pilka zona, nes ji gali būti skirtingai išaiškinama skirtingose šalise. Kaip tu galvoji, yra čia kokių nors rizikų, kad virtualūs dainininkai gali būti išnaudojami, sakykime, ateityje piktavališkais tikslais, pavyzdžiui, kopijuojant tikrų dainininkų balsus? Tikrai taip gali atsitikti. Ir dar gal vienas įdomus toks pastebėjimas, kad šitos didžiosios muzikos generavimo platformos arba tie dirbtinio intelekto įrankiai šiuo metu turi vykstančius teisinius procesus susijusius su duomenimis, ant kurių jie buvo apmokyti. O tai reiškia, kad gali būti, kad jie buvo apmokyti ant duomenų muzikinių, kurie yra saugomi autorių teisių. Tai iš tiesų yra labai įdomu, kaip tai baigsis. Dėl to, kad susidomėjimas muzikos generavimo įrankiais tikrai yra didžiulis ir jeigu įvykus tam tikriem teisiniam procesam mes pamatysim, kad šie įrankiai mums dar labiau tampa prieinami, tai tikrai atsivers plačios galimybės. Bet gali būti ir taip, kad galbūt bus nuspręsta taip, kad tos platformos pažeidė įstatymus ir tuomet bus tokios didelės baudos, kad jie matyt teks užsidaryti. Belieka stebėti, kaip viskas klostysis toliau šiuo atveju. Dariau, ačiū tau. Su manimi dabar studijoje kalbėjosi dirbtinio intelekto lektorius Darius Grigaliūnas. Ačiū tau, Vaidotai. Šiandien kartu su Dariumi aptarėme virtualų dainininką, sukurtą su dirbtiniu intelektu ir kuris nieko negali žinoti, galbūt ateityje taps dar labiau populiaresnis. Darių Grigaliūną kalbinau aš, Vaidotas Burokas. Kitas rubrikos apie dirbtinį intelektą epizodas. Kita tema, kaip ir visada, ateinančią savaitę. Iki. Apie dirbtinį intelektą. Trumpai ir aiškiai.